Labas vakaras, sveikiname su jumis iš Jonavos, kurioje už kelių minučių prasidės BetSafe LKL rungtynės tarp vietos Cbet ir svečių iš Pasvalio pieno žvaigždžių. Svečius truputį ten užsižaidžia su kamuoliu, meta atšokęs. Tai šiandien ir matėme plakatą, kur klausimą, kada gi tas papildymas. Čia labai aštrus Watsonas, jei neįmonės. Turi šansą kontratakuoti Cbet, alijupas ir dėjimas iš viršaus. Ui, koks geras perdavimas, kaip gražiai be kamuolio juda Kreišmantas. Tuomet per 14 minučių pelnė 6 taškus, o čia Tabas vagia kamuolį, bėga į greitą puolimą. Gerai sužaidžia perdavimo liniją Tabas, puikus perdavimas bėgančiam Johnson, tenais Marelį, užmesti jam kamuolį. Sunkiai grįžta į gynybą Jonavos Cbet, to pasinaudoja Johnsonas, vėl pelno 2 taškus iš pokrepšio. Jonaviečių pranašumas neauga, bet grįžti visai rungtynės nepavyksta, čia užspaustas Sidarevičius, vagia kamuolį, Hughes'as ir dėjimas. Lauskas. Taip atidarė prasiveržimo takus Arlauskui, tas užtvaras imitavimas iš Jarambausko pusės. Čia Vilnietis pelno 2 taškus iš pokrepšio. Gražiai aktyvas rankos, vėl ten Hughes'as, vėl greitajame polime Jonava. Jogėla bando pelnyti 2 taškus ir nepažeidė ten puikiai vertikalumo taisyklės Jarambauskas. Jogėla pirmojo bandymu. Labai aktyvus, nori kamulio prieš tabą, vėl puikus perdavimas. Ir metimą blokuoja tenais Arlauskas. Bilietus ir jūs, ten gali būti ir Jonava, kurie ketvirtfinalyje žais su Šiauliais. Neblogas tenais Arlausko sprendimas, pataiko šį kartą 3. Watsonas, norėjau pakeisti. Jarambauskas į baudos aikštelę, geras perdavimas, vėl 2 taškai iš pokrepšio Johnsoną, ką ir minėjau prieš transliaciją. Pataiko vėl iš toli Brendonas Tabas, neišsirinkta žmonių Pasvalio komandų ir kokio stogo klyvoja čia Tabas. Grįžti gynybą, nes nebus lengvų 2 taškų. Priešmantas iš toli ir metimas yra taiklus, labai gerą fondą pataiko. Auskas taip žaidžia ir kokį perdavimą atlieka Johnsonui. Ir kokia... Šeškus 2 pasvaliečius išverčia iš koto, bet vienas likas prie 3. Marelija nepataiko, o Brendono Tabo greitas atsakė. Grasiai ten kūnų ėjo į baudos aikštelę Arlauskas, metimas iš toli ir kaip ir minėjau, mikrobanginis žaidėjas yra Tabas. O čia dar viena absoliuti BetSafe LKL klasika panašu, 64-62 užmetamas kamuolys Maiklui Hughes'ui šiandien. Čia pasvaliečio atsakymas Vostinas Jarambauskui, Jarambauskas Tabui, Tabas. Vienu trumpu klaidinamu judesiu susikuria savo erdvės tritaškis. Iki galo žaidžia Liujusas, puikiai išlaiko kūno balansą ir toks kažkoks Joe Wickery yra išmetęs 19 tritaškis. Dar vienas ir turėsim nuo rezultato, o čia netepas, o Watsonas 5 iki rungtynių galo. Artis Antį išvedamas laisvas tritaškiui, pašokdina Kreišmantui, suranda Johnsoną. Johnsonas 2 taškai ir toliau. Ir švenčia pergalę. Sveikinimai tiek jiems, tiek komandos vadovams. Meto dar kartą. Šiandien jau ko ne 100-ąjį kartą Brendonas Tabas, bet nugalėtojai neteisėjami.